Kupiškėnų tarme, žodžiai Baltušio, muzika Baltušio, atlieka Baltušio. Mylėjau aną laiką, prūtų šakėlį, išėjo už kito piktą atlyginalą. Raudojau tris dienas, keturias naktalas, nevara, nevara mano panika. Taip, iš tiesų, gaila nutraukti filmą pačioj įdomiausiai vietoj, na, tačiau tam yra labai rimta priežastis. Šiandien mes pristatome knygą Juozas Baltušis dienoraščiai 1970-75 metai. Aš manau, kad jau praėjo metas, kada mes matom pasaulyje tik tai juodą arba baltą. Ir va štai šita knyga leis mums susidaryti daug pilnesnį, daug išsamesnį vaizdą apie to laikmečio gyvenimą, apie to meto įvykius rašytojo Juozo Baltušio atgimimas. Dienoraščiai yra tas žanras, kuris leidžia daug atviriau, daug labiau suasmeninti įspūdžius ir tai, ką rasite šitoje knygoje, be abejonės jūs nepaliks abejingų. Taigi Juozas Baltušis, kontroversiška asmenybė, nepaisant jo pasisakymų paskutiniais jo gyvenimo metais, na, išlieka turbūt ypatingai mūsų kupiškėnų atmintyje kaip vienas iš labiausiai mūsų kraštą garsinančių rašytojų. Nepaprastai taupaus ir lakoniško, bet labai tikro žodžio meistras. Taigi, jeigu ne jo kūryba, vargu ar mes dienoraščius su tokiu dėmesiu skaitytume. Na, o dabar dar turbūt mums kaip niekur tenka prisiminti jo nepaprastą didelį dėmesį Kupiškio kraštą, Kupiškėno vestuvėms, jo draugystę su Povilu Zulonu, jo ne kartą viešnagė čia, tiek Puponių kaime, tiek visur, visose apylinkėse. Dienoraščiuose taip pat rasite viso to. Na, o dabar iš dienoraščių porą citatų, jeigu lengsit. Jeigu negalime pasakyti visos tiesos, tai verčiau patylėti, o ne mulkinti skaitytojus, kurie beje nebetaip lengvai ir mulkinami. Ir dar kontroversiška. Niekam nieko neatleidžiu. Iš nieko neprašau atlaidumo, palikdamas teisę visiems keikti mane po mirties tokiais žodžiais, kokius tik yras tinkamais. Čia mano pasisakymas ir būtų baigtas. Bet pradėdamas noriu trumpai pakalbėti apie tai, ką mes čia turime, apie šitą knygą, Juozo Baltušio dienoraščių, pirmąjį tomą, knygą dienoraščių, kurie rašyti nuo 70-ųjų iki 75-ųjų, nors Baltušis rašė dienoraščius nuo gerokai anksčiau, nuo 52 metų, bet tie ankstesni dienoraščiai buvo rašyti gana fragmentiškai, dalimis, rašyti ranka, o štai nuo 70-ųjų prasidėjo toks, na, jau nuoseklus, dažnas, kone beveik kasdienis rašymas. Ir kai galvoji, ką šitie dienoraščiai gali duoti mums, tai man atrodo, kad vyresniai kartai jie gali, na, kviesti diskusijoms, bandyti pažiūrėti, kaip jie atsimena sovietmetį, koks jis jiems atrodė, o jaunesniai kartai, kuri nesusidūrė su tuo laikotarpiu, na, bandyti pamatyti tai ne iš kažkokių antrinių istorinių šaltinių, bet iš labai ryškios asmenybės užrašų ir pamąstymų. Ir štai dabar jau duodamas žodį Juozo Baltušio dukrai Ritai Baltušytei, tai jau paklausti, kai Antanas jums rašė laišką, kai aš rašiau laišką kaip literatūros ir tautosakos instituto doktorantas, tai
paprašyti, kviesdamas, klausdamas, ar galėtume atsiversti tos dienoraščius, nes Juozas Baltušis buvo nusprendęs, kad 25 metus po jo mirties niekas negali jų atsiversti. Ir jie buvo saugomi Lietuvos literatūros ir meno archyvose ir neprieinami skaitytojams. Tai štai kokios buvo pirmos mintys, kai gavote mūsų prašymus, ar bijojote, ar ką apskritai galvojote, ar jau buvote anksčiau skaičiusi. Atsakyti taip, ką aš galiu pasakyti. Visų pirma, labai malonu būti vėl Kupiškyje. Aš buvau pirma, čia nesen, prieš 6 metus, buvau kaip mama, dabar kaip duktė. Taip kad visada yra tokia gera priežastis atvykti į Kupiškį. Tai dabar dėl dienoraščių tai buvo. Dienoraščiai buvo žinoma, kad jie yra. Iš tikrųjų, prieš jau gulėdamas ligoninė, tėvelis paprašė savo mylimo žento, Antano Puliko, kad jis paimtų dienoraščius ir jie turėjo būti mano sesers, jau irgi amžinat ir Violetos, globoj. Bet jis tą pačią dieną nepaėmė ir tada Monika, žmona, nutarė, kad nereikia privačiai jų laikyti, neaišku, kur jie gali pakliūti kino rankas, ir jinai tada atidavė juos į literatūros ir meno archyvą. Ir tie dienoraščiai tenai buvo, ir kadangi testamente buvo parašyta, kad 25 metus jų nelies, tai jų niekas ir ten nejudino. Aš asmeniškai, ne tai, kad aš išsigandau, kaip kai jau buvo iškilo klausimas, ar juos skelbti ar ne, bet, nu, žinot, ten yra visokių dalykų, asmeniškų visokių ir įvykių ir tokių, tai aš jau būčiau juos patrumpinus šiek tiek ir išėmus, kas man atrodo, kad nebūtina. Bet sudarytojas Antanas Šimkus pasakė, čia yra dokumentas ir mes nieko negalim keisti. Ir tada jie išėjo taip, kaip yra. Dabar netrodo taip baisiai, kadangi laikas praėjo. O kodėl 25 metai, tai čia sunku pasakyti. Daug kas taip, ką nors tokio intimaus, kaip tai palieka, kad po jo mirties būtų kuriam tai laikui neskelbiama. 25 metai yra nemažai, bet 75 dar daugiau, taip kad dar yra kas ir prisimena, ir žmonės žinomi, ir apie jos visokių įvykių tenai atskleista. Tai aš manau, kad ir kupiškinams bus kas nors įdomaus ten paskaityti. Tai vat, ir dabar labai malonu, kad jis prisimenamas, ir vienu žodžiu, aš labai dėkinga, kad Kupiškis išsilaikė per visus spaudimus, nenugriovė akmenį, netgi pasatė akmenį prieš šimtmečio, vienu žodžiu, nupuponis, bet vis tiek, tai labai labai, ir piemenukos pastatytas, ir vienu žodžiu, labai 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 dar kartą ačiū. Aš norėčiau Rytą dar paklausti tai jūsų. Minėjote, kad jau 5 kartą skaitote šitos dienoraščius, ir iš tikrųjų, kaip jums atrodo, ar su viskuo norisi sutikti, ką Baltušis jau užsirašinėjo, ar jisai kažką čia dar nuslėpė, ar viską pasakė, kokios buvo reakcijos skaitant? Yra ne viskas tose dienoraščiuose, yra ne visi vardai, ne visos pavardės, yra įvykių buvę, kurie yra neaprašyti. Matomai, jam nebuvo jie svarbus, ar kas nors vyko ir šeimos gyvenime, ir šiek tiek plačiau. Ir galima būtų papildyti labai norint, bet žinoma, buvo žmonių, kurie negalėjo patikėti, kad toksai, kad čia jis tikrai parašė. Aš jau esu sakiusi, kad net atėjo vienas žmogus į archyvą pažiūrėti originalų, ar tikrai čia jis taip rašė tos dienoraščius. Tai žodžiu, nebuvo tokio, bet aš nepasakysiu, kad aš pasigėdau ko nors, bet šiek tiek, kadangi buvo tokių dalykų, kuris, nu, tiesiog dalį papasakojo, dalį nepapasakojo, taip pat vardų ir visokių žmonių irgi, nu, jie praleisti, reiškia, gal jiem buvo nesvarbus, aš nežinau, turbūt tai buvo. Dienoraščiais susipažinau tada, kai prieš, trejata metų, jau dirbdamas metų žurnale, redaktoriaudamas, galvojau, o ką galima būtų publikuoti.
ieškodamas kažkokių, reiškia, medžiagų, apie kurias mažai kas nors žino, arba bent jau jos būtų laukiamos. Man buvo labai labai įdomu skaityti tuos dienoraščius. Aš, kadangi neįsivaizduoju, kas gali būti nutylėta, bet ten yra visas pasaulis, kuris visa epocha, kurioje galbūt mažiau teko gyventi, bet atpažįstamumo daug. Visa ta ir rašytojo, ir žmogaus dramai skleidžiasi. Tai, kadangi turėjau ir asmeninį suinteresuotumą, buvau ir vaikystėje, ir paauglystėje skaitęs, ir Parduotas vasaras, ir su kuo valgoma druska, ir sakome apie Juzą, tai man buvo labai įdomu. Tai vat nuo to įdomumo pavyko susirasti šiokias tokias ištraukas, kurias norėjau publikuoti žurnale. Kai publikavom žurnale, vėlgi žmonės ėmė skaitytojai klausinėti, o kaip, kada čia bus knyga, ką čia knyga, o kur knyga. Tada vėl, vėl pradėjom po truputį kalbėtis ir su Rita, ar galima būtų tą knygą sudaryti, kaip sudaryti. Ir po tų publikacijų žurnale tarsi buvo aišku, kad poreikis yra. Ir jeigu įdomu, reiškia, žurnalų skaitytojams, tikėtina, kad bus įdomu ir platesnė auditorija. Vėl, kad tikrai Baltušis neįlynė asmenybė. Tai va, ir tada jau kažkaip paskui leidiklai įsitraukė Rašytojų sąjungos į šitas reikalus. Ir lipdėm, tada tik buvo klausimas, kadangi pačių dienoraščių autorizuoto mašinraščio yra daugiau negu 4000 puslapių, tai įsivaizduojate, koks tam daug. Tai vat, kaip juos leisti, po kiek leisti, tai vat, pirma knyga tokia ir išėjo iš tų pirmųjų metų, pirmaisiais metais gal dar ir gausiau rašė, daugiau negu 1000 puslapių. Tai vat, kaip tik jos tarsi, bent jau kalbant apie pirmasias publikacijas, žurnale, tai jos tikrai tarsi vat, sustiprino tą suvokimą ir tikėjimą, kad reikia. Reikia publikuoti, reikia leisti knygą. Dabar, kai išėjo tie dienoraščiai, irgi kol kas negirdėjau, kad kas nors būtų, tarsi čia vis laukia kokio nors tokių, o kaip čia, o ką čia, o kodėl išleidot, tokių klausimų nėra. Yra tik tai klausimai, ar toliau bus, ar kaip čia. Tai tie atsiliepimai tokie pakankamai palankus.